Informacija Baltikum abonentams. Dėl pirmojo Baltijos kanalo NTV, RNTV ir kitų TV kanalų retransliavimo. Apie ką nutyli kompanija BMA ir pirmojo Baltijos kanalo naujienų tarnyba. Rugpjūčio 23 dieną kompanija BMA atsiuntė elektroninį laišką ir iškart neteisėtai išjungė 12 TV kanalų signalą Baltikum, taip pat Init ir Seagate abonentams Lietuvoje. Įvardinta priežastis – nebuvo pasirašyta sutartis ir nesumokėta už paslaugas. Patiksliname, kompanija BMA specialiai neatsiuntė sąskaitų už birželio Liepos mėnesius, o po to mus apkaltino, kad nebuvo sumokėta už TV kanalų retransliaciją. Patiksliname, sutarties tekstas buvo derinamas ne tik su Baltikum, bet ir su kitais operatoriais Lietuvoje. Todėl pasirašytų su BMA sutarčių neturėjo dauguma, o signalas specialiai buvo išjungtas tik trims operatoriams, norint paveikti derybų eigą neteisėtų būdu. Patiksliname, kompanija BMA registruota Lietuvoje, tačiau elektroninius laiškus rašo ir grasinimus rusų kalba mums siunčia kiti asmenys iš kompanijos registruotos Latvijoje, Rygos mieste. Rugpjūčio 24 dieną buvo atsiųsta naujos sutarties versija rusų kalba su ultimatyviu reikalavimu atgalinę datą sumokėti dvigubą mokestį už birželio ir liepos mėnesius bei nedelsiant ją pasirašyti. Šis ir kiti naujos sutarties punktai prieštarauja Lietuvos Respublikos įstatymams, todėl pasirašyti mes negalėjome. Nepaisant to, Baltikum sumokėjo kompanijai BMA visas neteisėtai reikalaujamas sumas ir nusiuntė raštišką pretenziją su prašymu atnaujinti TV kanalų signalą. Taip pat mes informavome apie kompanijos BMA neteisėtus veiksmus visas suinteresuotas institucijas Lietuvoje ir Rusijoje. TV kanalų signalas vis tiek nebuvo atnaujintas. Jokių atsakymų į pakartotinius prašymus atnaujinti TV kanalų signalą negauname. Manome, kad kompanija BMA tokiu būdu grubiai pažeidžia Lietuvos Respublikos įstatymus, sąmoningai kenkia Baltikum įmonei bei ignoruoja Baltikum abonentų interesus. Informuojame, kad savo abonentų interesus toliau ginsime visais Lietuvos Respublikos įstatymų numatytais būdais. Ketvirtadienio rugsėjo pirmos dienos laidoje. Rugsėjo pirmąją mokslo ir žinių šventę į mokyklas išskubėjo 5706 kėdainiečiai. Nevėžio upės senamiestyje sutvarkymui šiemet skirta 6000 eurų. Akcija rugsėjo belaukiant padėjo socialiai remtinų šeimų vaikams apsirūpinti mokyklinėmis prekėmis. Rugsėjo pirmoji mokslo ir žinių diena, tad į 29 rajono švietimo įstaigas šiandien sugužėjo 5706 moksleiviai. Iš jų 475 pirmokai ir 410 dvyliktokų. Jaunimą mokys 500 pedagogų, tačiau jaunų mokytojų Kėdainių ugdymo įstaigos sulaukia nedaug. Viena gausiausių moksleiviais ryto progimnazija šiemet sukomplektavo ne 37 klases. Čia mokysis ne 970 moksleivių. Mokyklos vadovas Albinas Stankevičius džiaugiasi, kad mokyklą renkasi kūrybiški ir žingeidūs vaikai. Nuotaikos pas mus yra pačios geriausios, pačios puikiausios. Puikiai pavyko komplektuoti pirmokų ir penktokų klases. Pirmokų klasės yra pilnai sukomplektuotos po maksimumą vaikų. Penktokų klasės dėja yra dar didesnės ir visų pageidaujančių mokytis mūsų mokykloje mes negalėjome priimti. Turime puikius pedagogus, pedagogų mokyklai netrūksta. Šiais metais mokykloje pradėjo darbą dar 4 nauji pedagogai, tai 2 pradinio ugdymo mokytojai ir muzikos bei geografijos mokytojai. Klasės pagal mūsų galimybės suremontuotos, mokymo priemonių įsigijome, vadovėlių nusipirkome, informacinė technika veikia. Vienu žodžiu, galime pradėti darbą ir teikti kokybišką ugdymą. Mūsų mokykla, ir aš labai džiaugiuosi, turi rajono tėvų bendruomenės pasitikėjimą. Dauguma tėvų žino, kad pasirinkę mūsų mokyklą, jie gali būti ramus dėl savo vaikų. O iš tikrųjų mokykla pasižymi ir kryptingų meninių ugdymų, kuris jau pradėtas nuo 2000 metų. Yra puikūs akademiniai pasiekimai, laimėjimai visose įmanomose rajono olimpiadose, net ir sporto varžybose. Mes mokyklų žaidynėse užėmėm 3 vietą, aplenkdami net 5 gimnazijas. Taip kad manau, kad įvairiapusis ugdymas irgi tėvus nuteikia pozityviai ir jie renkasi savo vaikams mūsų mokyklą.
Šviesioji gimnazija jaunimą ugdys ne tik gimnazinėse, bet ir sėkmės bei lyderystės klasėse. O ir norinčių čia mokytis niekada netrūksta. Nuotaikos šventinės, kaip ir priklauso rugsėjo pirmai mūsų šventei, kaip čia mokytojai, mokiniai ir tikriausiai visa Lietuva turi du naujus metus. Tai yra tikrus naujus metus ir rugsėjo pirmą, nes visų gyvenimas tikriausiai susietas su rugsėjo pirmą. Per vaikus, per anukus, per pažįstamų vaikus ir per prisiminimus. Pradedam mokslo metus su 468 vaikais, tai keliais vaikais daugiau negu pernai. Taip pat pradedam mokslo metu su 104 sėkmės ir lyderystės mokyklos mokiniais. Startavom prieš gerus du metus su 53, dabar jau turim 104 mokinius. Taigi nuotaikos geros. Jeigu kalbėt apie naujoves, tai mes tris metus turėjom labai daug naujovių. Šiemet tokio naujo darinio neturim, tiesiog dirbsim su tuo, ką pradėjom daryti, nes pirmais, antrais metais tai reikalavo ir mokyklėlė, ir VGTU, KTU klasės, labai daug įdirbio ir labai gero užvedimo, dabar jau reikėtų eiti gilį. Prioritetą šių mokslo metų mes jau per mokytojų tarybos posėdį sutarėm, yra pamoka ir pamokos kokybė. Aišku, netisakant viso šito, kas jau turi gilę šaknis pas mus, kas jau įsigyvenę, bet ypatingą dėmesį skirsim pamokos kokybei. Labai laukiu čia gimnazijos, nes čia puikia atmosfera, labai geros atsiliepimai, geri atsiliepimai apie geros emocijos. Labai tikiuosi, kad praleisiu čia labai puikų laiką savo gyvenime ir tiesiog esu pasiruošęs mokslam. Kol kas gal geriausiai sekdavosi fizika, bent jau išsiskirdavau iš kitų gal kažkiek. O už klasinę veiklą nežinau, šiaip labai norėčiau čia vesti renginius ir dalyvauti kultūrinėse tose veiklose. Tai aš iš ryto pro gimnazijos atėjau. Tenai irgi gerai sekėsi, o atėjau į šiesią gimnaziją, todėl kad man čia labai patinka. Patinka pati atmosfera, patinka mokytojai, draugiški mokiniai. Ir manau, kad aš čia labai smagiai praleisiu likusius 4 metus. Geriausiai lietuvių kalba sekasi, matematika, anglų kalba, vokiečių kalba. Manai, kad gimnazijoje galima kažkaip plačiau viską pažvelgti, mokytis, tiesiog kažkokius projektus vykdyti? Tai žinoma, taip. Aš ir žinau, ir visokios ir mainų programos vyksta, ir projektai, tai labai smagu. Ir aš pats norėčiau sudalyvauti kažkur tokiame, pavyzdžiui, mainų programoje, kokiame nors projekte. Na, gimnazija, tai čia ir jau jaučiasi, kad gimnazija yra tokia visai kitokia ugdymo įstaiga negu paprasta mokykla ir galima jaustis, kad čia ir mokaisi gali, ir užklasinės veiklos daug. Žodžiu, žmogus gali veikti, ką nori, ir tuo pačiu ir mokytis, ir ugdytis, ir praleis gerai laiką. Paskutiniai metai, kaip galvoju, daugiau mokytis reikės, ar tiesiog šiaip galvoju, gerai praleis laiką? Galvoju, kad reiks dar daugiau mokytis negu dabar, nes mokykla, tai iš tikro palyginus čia daug lengviau negu kai kas laukia ateityje ir čia viskas dar tik prieš akį. O ką norėtum palinkėti kitiem jaunoliam, kurie ateina į mokyklą ir nelabai nori mokytis, ką jam daryti? Kad nepamirštų, kad ne vien šiuos metus gyvena, kad dar ilgas kelias laukia ir reikia mokytis. Kėdainių senamiestyje intensyviai šienaujamos ir tvarkomos ne tik Nevėžio pakrantės, bet išnaikinami ir upėje esantys augalai. Darbus pasitelkę tam skirtą įrangą atlieka uždarosios akcinės bendrovės 2MP darbininkai. O savivaldybė upės išvalymui skyrė 6000 eurų iš aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos. Norint tinkamai išvalyti didesnę upės dalį, reikėtų įsigyti panašią įrangą ir įdarbinti seniūnijos žmonės anksti pavasarį, kol vandens augalų stiebai nesumedėja, teigia darbus prižiūrintis Kėdainių rajono savivaldybės žemės ūkio ir aplinkos saugos skyriaus vadovas Algimantas Žvikas. Darbai vyksta, kaip matom, šienavimas augmenijos iš vandens prie krantų, iš vagos pačios Nevėžio pjaunama augmenyje. Jie reikalingi, iš tikrųjų, kad tas Nevėžis mūsų nepasidarytų pelkę. Neužauktų, kad būtų iš tikrųjų senamiesčių zonoje yra ta upės atkarpa, bent tai atkarpai skyrėm lėšas, skyrėm tą dėmesį, kad būtų nušienauta. Įmonė atlieka uždarą akcinę bendrovę 2MP. Darbininkų dirba, sakykime, kiek matosi, kiek jų čia nais ta organizacija, kiek jie skyrė, bet apie 6-7 žmonės matau, kad jie čia darbuojasi, plus mechanizmas, valtesta. Vadinama, ir pinigai skirti iš aplinkos rėmimo fondo, tarybos patvirtinta 6000 eurų. Nevėžį šiuo metu pakylęs, bet kaip diena iš dienos biški krenta tas vanduo, gilėje šienaujame, jų tas aparatas, ta gervė vadinama, nusileidžia iki 1,20 m gilumą.
tai metrų 20 gilumo galima šienauti, bet priklausomai nuo dugno pasikeitimo, seklumų, aukštumų, tai kažkur tai apie metrą su viršum ją leidžia gilin. Kokia atkarpa bus tvarkyti? Atkarpa, jeigu taip ūkiškai sakant, nuo vieno tilto iki pėsčiųjų tiltelio, bus apie plotą paėmus, apie 1,5 hektaro. Tiek sausumoj, tiek vandenį. Sausumoj, vienas sausumoj šienavimas buvo atliktas birželio mėnesį, ne vandenį, o dabar buvo ir sausumo šienavimas, tas pakrantis 4-5 metrai pločio, tų nendrių ir vandenį. Kažkada buvo irgi tvarkomas Nevėžius, valomas čia, kokia ta situacija? Buvo tvarkomas apie 2008 metus, buvo iš europinių pinigų tvarkomas, tada buvo tiek valomas, tiek krantinio sutvirtinimas, sakykime, ir gruntų išvežimas, ir inertinių medžiagų pastiprinimas. Bet yra taip, kaip yra, ataugo, augo, auks ir toliau reikia manyti tą augmeniją, bet gal kiek mažiau reikia, žinoma, numatyti ir planuoti ir sekančiais metais, jisai galbūt būtų mažiau lėšų reikėtų antram šienavimui, nes dalis tos augmenijas, kur bus dabar nupjauta, lieka šaknis vis tiek kaip lieka, bet stiebas jisai susitrumpina, gaus povimo, įrimo, jisai turėtų mažėti, prižiūrimas daiktas vis tiek kaip bebūtų jisai. Keičia savo vaizdą ir turėtų keisti. Jau nebe pirmus metus Kėdainių rajono policijos komisariato viešosios įstaigos Laiptai į Viltį ir globos namų Saulutė dienos centro specialistai organizuoja akciją Rugsėjo belaukiant, kurios metu šių įstaigų darbuotojai, jų pažįstami ir geros valios kėdainiečiai, aukoja būtiniausias mokyklinės priemonės vaikams iš nepasiturinčių šeimų. Policijos komisariato viršininkas Gintautas Dirmeikis džiaugiasi, kad tokios akcijos sulaukia vis daugiau labdarių. Šiemet baigiamasis renginys suorganizuotas Pikelių reabilitacijos centre, kur vaikams sudaromos sąlygos turiningai ir sportiškai praleisti laisvalaikį, papramogauti. Na, rugsėjais, tikriausiai rugsėjo pirma pati gražiausia metų diena ir tiek tėveliams, tiek vaikams ir atrodo galėtumėm nerūpestingai švęsti. Tačiau yra tokių vaikučių, kada ta šventė reikalauja atitinkamų investicijų ir tikriausiai, na, šypsena veide pas kai kuriuos dingsa, kai mes galbūt neturime visų priemonių, negalime nueiti pilnai pasiruošę į mokyklą, tai tos akcijos mūsų toks tikslas yra, kad pagelbėti būtent tiems, kam trūksta. Ciceronas yra pasakęs, kad veidas yra sielos atspindys ir jeigu mes matome liūdną veidą, mes tikriausiai kiekvieną suprantame, kas darosi žmogaus sielui. Taigi socialiniai partneriai kartu su policija, na, surinko metu būtinų prekių vaikučiams ir šiandien renginio metu mes juos padovanosim. Mūsų patys partneriai prisidėjo ir taip pat mes raginome visuomenę, skelbėme šią informaciją, prisidėjo mūsų artimiausi žmonės, prisidėjo kaimynai tikrai, vat ir praeitais metais, tiek ir mano kaimynai, tiek mūsų kolegų kaimynai, tikrai žmonės altruistai, kurie niekada nepagaili vaikams ir tikrai priinkome tų reikalingų prekių nemažai. Ir tikiuosi, kad visiems užteks. Idėjos rugsėjo belaukiant iniciatorė Danutė Mikolaitinė teigė, kad bendruomenės pagalba dienos centrus lankantiems vaikams labai reikalinga. Šitos akcijos mielos, prasmingos ir geros, todėl kad jau pačios priemonės nuteikia gerai. Kiekvienas vaikas paėmęs piešimo sąsiuvinį, paėmęs dažus, akvarelę, guašą ar teptuką, aš manau, kad kiekvieną aplankau. Tik tai šviesios mintys, tik tai baltos. Ir tai vaikams teikia džiaugsmą. O kita vertus, visos kitos priemonės, kurios buvo surinktos, išties jos labai reikalingos, nes puikiai žinome, kiek jos kainuoja. Ir tikrai ne visi galim nupirkti, ne visi kokybiškas, geras prekes. Tai labai labai nuoširdus ačiū kolegom, bičiulim. Kėdainių krašto žmonėm ir ne tik Kėdainių krašto ir mūsų komisariato viršininko kaimynas nupirko ir labai didelis indėlis jo prisidėjimas. Tai visiems, mažesnis ar didesnis prisidėjimas yra svarbus, reikalingas ir nuoširdus ačiū, kad darome gerą. Niekada nebus per daug gerų darbų. Viešosios įstaigos Laiptai į Viltį jaunimo centro vadovė Jolanta Paukštienė akcentavo, kad kiekvieną dieną prie Švento Juozapo bažnyčios pamokas ruošiantis vaikai pritrūksta pačių elementariausių mokyklinių priemonių – parkelių, kapsulių, sąsiuvinių, pieštukų,
bei kitų daiktų. Tad geros valios kėdainiečiai gali šias priemonės atnešti ir akcijai pasibaigus. Labai geranoriškai atsiliepė, ir mūsų parapijos klebonas labai noriai atsiliepė irgi savus. Sako, kiek reikia, žiūrėk, trūks, sakyk, dar duosiu, paremkim, padarykim, nesgi žinom, kad trūksta žmonėms. Ne pirmi metai ir matom, kad vaikai visokie, ir vaikai priemonės tas kanceliarinės. Gaila, bet jie netausoja, apsisuka, jau neturim. Tiesiog reikėtų dar jiem dėkti, kad pataupykit. Kokių priemonių vaikam dažniausiai reikia? Dažniausiai jiem reikia sąsiuvinių, guašas, flamasteriai, kuriuos jie labai dažnai išnaudoja. Aš kaip pieštukus nepopuliarus, bet piešimų sąsiuviniai, spalvotas popierius, vat kas, kiek aš pastebiu, kad ko vaikam daugiausiai reikia. Pavyzdžiui, mūsų dienos centre, kur lankosi, tai didžioji dalis sunkiai besiverčiančių, sakyčiau, netgi gal taip 80%. Taip kad bet kokia pagalba visada reikalinga. Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Ketvirtadieninėme rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualijas. Iš musės padarė dramblį. Oficialius priėmimus ministrė painioja su šeimos vakarėliais. Vyganto Vanago karjera Ketbuse. Į parduotuvę su pasu. Kėdainiams du nauji mokykliniai autobusai. Meistriškiausi pilotai išsidalijo taurės. Didės mokytojų atlyginimai. Į mokyklų valgyklas atkeliauja inovacijos. Į naujus metus be higienos pasų. Rubrikoje ties ribas skaitykite rugsėjo 1 su nuliu tolerancijos. Javapjūtės metu užsiliepsnojo kombainas. Kėdainiečių apklausa, kaip vertinate nulio tolerancijos akciją. Verslo pulse skaitykite apie dykinę virtusią laisvosios ekonomikos zoną, bei kaip išsilaikyti smulkiame versle. Rubrikoje sveikatos injekcija sužinokite, kaip pasirūpinti vaikų dantimis. O skiltie gaminame su kvapnios duonos receptai su pedagoge Jūrate Daugnorienė. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausių tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rinkos aikštė šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Rugsėjo 2 dieną 15 val. Europos žydų kultūros paveldo dienų renginys. Mokymasis perskaityti Macevas. Tradicinių žydų užrašus ant kapinių paminklų. Renginys vyks Kėdainių žydų kapinėse Alvido Kanapinsko gatvėje. Rugsėjo 2 dieną 17 val. Daugiakultūrėme centre į diskusiją, ko reikia, kad Kėdainių kraštas taptų svarbiu intelektualiniu kultūriniu žydiniu Lietuvoje, kviečia profesorius Leonidas Donskis ir daktaras Andrius Navickas. Rugsėjo 4 dieną sekmadienį 12 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių žydų paveldui skirtų mobiliųjų aplikacijų pristatymas. Rugsėjo 4 dieną sekmadienį 13 val. Daugiakultūrėme centre Arkadijos Gotesmano ir dainininkės iš Izraelio Esti Kenan Ofri koncertas Judesys, kalba, muzika, pristatantis hebrajų kalbos evoliuciją. Skambės aramėjų kalba dainuojamos ir šokamos psalmės. Europos žydų kultūros paveldo dienų renginius finansuoja Kultūros paveldo departamentas. Kėdainių kultūros centras rugsėjo 16 dieną 18 val. Kviečia į akciją Visa Lietuva šoka. Kviečiame teikti siūlymus Kėdainių rajono savivaldybės 2016 m. geriausio socialinio darbuotojo apdovanojimui. Geriausio metų socialinio darbuotojo rinkimai Kėdainių rajono savivaldybėje organizuojami pirmą kartą. Todėl prašome likti nebejingais ir aktyviai siūlyti kandidatus. Priimami tik rašytiniai teikimai, kurie bus priimami Kėdainių rajono savivaldybės administracijos socialinės paramos skyriaus 408 kabinete iki rugsėjo 16 dienos. Kandidatus svarstys ir nugalėtojai išrinks Kėdainių rajono savivaldybės administracijos direktorių sudarytą komisiją. Švento Juozapo parapijos skelbimai. Rugsėjo 2 dieną 18 val. Šventos mišios aukotojų intencija iš aukų dėžučių. Rugsėjo 4 dieną 12 val. Šventos mišios bus aukojamos už bažnyčios ir parapijos geradarius ir žvakučių aukotojų intencijomis. Rugsėjo 7 dieną 12 val. Šventos mišios bus aukojamos už šeimas Švento Juozapo garbei.
Rugsėjo 8 diena švenčiausios mergelės Marijos šventė Šilinės. 18 val. Šventos mišios bus aukojamos švenčiausios mergelės Marijos garbei. Rugsėjo 11 diena 12 val. Šventos mišios bus aukojamos už parapijos ir bažnyčios darbuotojus, pastoracinę tarybą, choristus, tikybos mokytojus ir žvakučių aukotojų intencijomis. Rugsėjo 12 dieną Kėdainių dekanato diena Šiluvoje. Norinčius vykti į Šiluvos atlaidus, prašome registruotis telefonu 8347-513-06. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai rugsėjo 2-ąją 16 val. Kviečia į bėgimą už blaivę Lietuvą. Nuo centrinio parko vartų minareto vėl sugrįžtant prie centrinio parko vartų. Maloniai kviečiame visus atvykti. Norinčius bėgti galima registruotis telefonu 57186 arba mobiliuoju 86857-279. Visus kėdainiečius visuomenės sveikatos biuro specialistai vėl kviečia į nemokamas mankštas rugsėjo antradienis ir ketvirtadienis nuo 17.30. Pirmasis užsiėmimas rugsėjo 6 dieną vyks Josvainių gatvėje 40. Šypsokis, judėk, atsipalaiduok. Rugsėjo 19 dieną Kėdainių kultūros centre 18 val. Komedija striptizo ereliai. Bilieto kaina 9, 12 ir 15 eurų. Bilietų Kėdainių kultūros centro kasoje galėsite įsigyti nuo rugsėjo 5 dienos. Kasos telefonas 8347-529-78. Gruodžio 16 dieną 18 val. Roko opera Jūratė ir Kastytis. Jūratė ir Kastytis žengia į didžiąją sceną. Gruodį žiūrovų laukia profesionalus, atnaujintas ir gerokai padidintas, ryškiomis spalvomis žibantis, specialus tik arenoms skirtas roko operos pristatymas. Bilietų kaina nuo 16,50 eurų iki 26,50 eurų. Geriausi visų laikų hitai gyvai! Ryškiausias deimantas britų muzikos karūnoje melodingojo roko ambasadoriai Smokey. Gruodžio 3 dieną Kėdainių arenoje. Bilietus platina Ticketmarket ir PayPal skyriai visoje Lietuvoje.